Sveiki, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį į vasario 17-osios trumposios žinios. JAV pirmą kartą dislokuoja strateginius bombonešius B1 Lancer Norvegijoje, nors amerikiečių B1 jau yra ne kartą atskridę į Baltijos jūros ir Arkties regionus, dažniausiai tiesiai iš oro pajėgų bazių JAV, kur veikia kartu su Norvegijos ir kitų valstybių oro pajėgų lėktuvais, tai yra pirmas atvejis, kai lėktuvai kils iš Norvegijos. Lėktuvai bus perkelti iš Dajas oro pajėgų bazės Teksase į Orland karinę oro bazę šalia Trondheimo centrinėje Norvegijoje. Tai yra aiškus signalas Rusijai, o taip pat demonstracija, kad JAV yra itin svarbus Arkties regionas. Planuojama, kad Orlando oro bazėje iš viso bus dislokuota 200 JAV karių. Kol kas nėra skelbiama, kiek ilgai B1 liks Norvegijoje. Savo ruoštų Rusija, atsakydama į šį sprendimą, pradėjo Baltijos laivyno karo lėktuvų Su-27 pratybas. Juose dalyvauja daugiau nei 10 lėktuvų. Pagrindinis scenarijus – strateginių bombonešių ir jų paleidžiamų sparnuotojų raketų numušimas virš Baltijos jūros.